Cara, tu te chatea. Kai sėdi prie stalo, prašau, nuimti kepurę. Paimtum kada nors, va, pasikrapštytum, suprastum, kaip čia viskas veikia. O tai nieko nemoki, nu jums žiūriu, niekad neįdomu, iš vis. O kai kažkas sugena, pato į servisą varat. Biški pasidomėtgi galima, kur čia koks, va, paimtum kokį įrankį, pasukinėtum varžtuką kokį. Nu tai, kodėl vaikai, pats laikas jau, senas dienas jau beveik. Ar gal tu tas? Nabodu, einam duosiu darbo, reik tvorą nutažyti, einam, davai. Nu supratau, kai jum reikia, tai aš karto, o kai čia jau man reikia, tai jau, nu, negali, nu, nu supratau, gerai, nu. Nu, jau galvoji, kur stosi, šešta klasė visgi, kad ne taip, reikia jau kažką galvoti. Kokį dar grafinį dizainą, eik va, medicina, daktar. Daktar. Eik va, į mediciną. Medicina visą laik gerai. Medicina ten gerai moka. O tavo grafinis dizainas ką ten? Rytoj yra ir šiandien nėra. Ir kaip ten sakoma. O žiūrėkit, su viena ranka jau vairuojam, tu gal mažiau išsidirbinė kelyje. Ir tada mažiau avarijų bus, tu geriau žiūrėk į kelią. Į kelią žiūrėk, sakau, nevingiok kely, nevingiok. Laikyk stabiliai. Sankaba, sakau. Paleisk. Visą dieną prie kompiuterio, tu gal į lauką išeik, gal trumpam, gal pakvepok grinų oro, nežinau, pažais kažką. O tai prie kompiuterio, aš nesuprantu, ko jūs tam kompiuterį tam žiūrite, aš nesuprantu. Artūrai, eik mamai padėk. Žiūrėkit, ponai, šito nevalgom, gerai gyvenat, čia pats skanumas, nu duok man. A jau 2 eurą jums ne pinigai. Nu nieko, toj ateis laikas suprasi, kaip čia sunku net tos 2 eurus užsidirbt. Žiūrėk, sunau, čia ragelis sugedo, negali pažiūrėti kažką, gal ne tą paspaudžiu, iš vis neveikia. Tai nuneškit į ledų saloną ir sutaisys tau. O jeigu aš net į ledų saloną pirkau? Nesvarbu, kur tu ten pirkai, ar skelbimo portalas, ar Anglijoje, ar senukose, nesvarbu. Nes Smart Master išmanių įrenginių servisas priima visų operatorių klientų telefonus. Ir iš vis nesvarbu, kuris buvo pirktas. O, nes, taip, tai tarpsime, kažkuri nesvarbu, į ledų nunešu ir sutaiso mane, ne? Na, tai žinoma, sutaisys, paims viskas sutvarkys. Supratau, gerai, ačiū, sunau, tada lėkiu į ledų saloną, man tada sutvarkys viską ir... O nežinojau, kaip vadinasi tą paslaugą? Nu, Smart Master. Gerai, supratau, dabar žinosiu. Gerai, nu davai. Eik tu su savo tą sveiką mytybą, mes va su motina visą gyvenimą lašinius valgiam ir va. O, ir nieko, ir normaliai gyvenom ir nebuvo jokių ligų, nei nieko. Jūs dabar ten valgot chimiją visokią. Nu ir kam tu tas tatuiruotes dabar pasidarei? Nu, parodyk. Oi, nu ką, dabar tokia mada? Mada dabar tokia. Pažiūrėsiu aš į tave senatvėj, kaip atrodysi. Visą odą susiraukšlės ir iš tos tatuiruotės nieko čia į neliks. Vaikai dar nesuprantat. Nu, į nusikaltėlį panašus dabar. Nu, ot gražu. Nu, sveiki, sanau, nu, kaip ten pas jūs, viskas gerai? Gerai viskas, ne? Blogai, nu, supratau, o mašiną pardavėj mašiną? Ne pardavėj, supratau. A ką dar gero, nieko gero, ne? Nu, supratau, nu, tai gerai tada, nu, iki. Sankabą paleisk. Kaip jūs tai mokyklų mokotės? Nu, sudeginsi visą sankabą, kas. Oi, žinau, aš jūsų tą sportą. Chemijos prisivalgot šūdo visokiausio. Į kačialką savo tas vaikštot. Va, geriau rūsį sutvarkyk. Tam sportas bus, o ne tavo tos kačialkos.